Sveiki, šiame vaizdo įraše kalbėsiu apie paruoštos pateikties publikavimą. Yra daug įvairių būdų, kaip mes galime tą paruoštą pateikti publikuoti. Tai visų pirma, norint ją pasidalinti su kitais, mes spaudžiame dešiniajame viršutinėme kampelyje esančią dalintis. Ir dabar, žiūrėkite, mes galime pakviesti dar bendradarbiauti. Galime pakviesti, šiuo atveju esame tik mes patys vieni, galime pakviesti, jeigu šiuo metu, kaip aš esu Kelmės Jono Graičiūno gimnazijos mokytojas ir turiu švietimo licenciją, tai galiu pakviesti tos mokyklos bendruomenę prie bendradarbiavimo. Na ir kada pasirinkiu aš šią bendruomenę, tada žiūrime, kas yra jai leidžiama. Jai leidžiama redaguoti, šiuo metu įjungtas, jinai gali komentuoti ir jai galima peržiūrėti, tik tai peržiūrėti, daugiau jokių keitimų negalima daryti. Analogiškai būtų, jeigu aš pasirinkčiau trečiąjį pasirinkimą, tai vėlgi tas, kas turėtų mano nusiųstą nuorodą, vėlgi galėtų turėti keletą pasirinkimų. Galėtų tik peržiūrėti, galėtų komentuoti ir galėtų redaguoti. Tai jeigu mes norėtume rengti su ko nors bendrą pateikti, tai mes galime leisti redaguoti ir tada tas žmogus arba žmonės kartu su manimi galėtų irgi rengti tą pateikti. Tai čia yra vienas iš bendradarbiavimo būdų ir plus, jeigu mes neleidžiame redaguoti, o leidžiame tik peržiūrėti, tai yra pasidalinimas su ta jau parengta skaidrė su kitais ir jie gali irgi peržiūrėti ir turėti. Aišku, bendradarbiauti galime ir čia pasirinkus įrašius žmonės arba klases, sakykime, jeigu esame, kaip šiuo metu aš esu vienos mokyklos bendruomenės narys, tai vėlgi galime pridėti ir klases, jeigu jos esame susikūrę klasėse esančius mokinius. Ir tokiu būdu jie irgi turėtų prieigą ir galėtų redaguoti ar daryti dar kažką. Tai tokiu būdu, kai jau mes nustatome, kas gali, kokios teisės, tada kopijuojam nuorodą ir siunčiam tą nuorodą tiem žmonėms ir jie mato. Jeigu norime, mes galime atsisiųsti parengtą pateikti, galime atsisiųsti, paspaudžiame šitą mygtuką, na ir dabar yra keli atsisiuntimo būdai. Mes ją galime atsisiųsti kaip PDF dokumentą, tai galiu parodyti, sakykime, pasirinkau šitą PDF dokumentą, spaudžiu atsisiųsti, na ir dabar jau yra pradedamas siuntimas, pasiūlys įsisaugoti savo kompiuteryje, pavadinimas, tarkime, ir aš turiu jau failą PDF formatu ir tokiu būdu jau galiu atverti ir turėti PDF formatu visą pateikti ir nuo vieno puslapio prie kito pereinama ir turime jau atsiųstą PDF formatu. Jeigu man netinka PDF formatas, aš galiu dar sykelį eiti į dalintis ir vėlgi pasirinkti atsisiųsti. Galbūt aš esu ištikimas PowerPoint'o gerbėjas, tai aš galiu atsisiųsti šitą pateikti ir PPTX formatu. Tai vėlgi siunčiamas, pasiūlys įsirašyti savo kompiuteryje ir tokiu būdu mes jau galėsime atverti su PowerPoint'u ir galėsime dar, jeigu norėsime redaguoti, bei galėsime ją irgi pristatyti. Nekeičiu pavadinimo, kad būtų greičiau ir paspaudžiu atsisiuntimą ir turime dabar, žiūrėkite, jau PowerPoint'e šitą pateikti parengtą su Canva. Na ir galiu irgi pereiti prie vienos, prie kitos skaidrės ir turėti. Galiu peržiūrėti, aišku, jeigu noriu ir tokiu būdu aš turiu, sakykime, galimybę judėti tarp tų pateikčių ir turėti atgal. Galima su rodiklėmis judėti į priekį atgal ir tokiu būdu turėti jau, sakykime,
PowerPoint. Jeigu netiko nei tas variantas, mes galite, kaip matote, atsisiųsti ir MP4 vaizdo įrašą, ir atskiri paveiksliukai, dabar ir siūlomas vienas paveiksliukas. Tai čia tų atsisiuntimo variantų yra tikrai labai daug. Na, jeigu norime, galime susikurti viešą nuorodą, tai tą viešą nuorodą nusikopijuojam ir, sakykime, jeigu jūs norite įkelti, tarkime, į Moodle aplinką ar dar kur nors, ar nusiųsti kam nors, vėlgi galite tą viešą pasileidus, įklijavus, aš parodysiu kitoj naršyklai, tai būtų liktai kitam kompiuteryje. Na ir tokiu būdu aš gaunu jau kitą lapą, na ir galiu važiuoti, atsiprašau, tą pačią pateikti lygtai kitame kompiuteryje, aš dabar atidaręs su kita naršyklė, kad pademonstruoti, na ir važiuoju per šią pateikti parengtą ir vėlgi galiu žiūrėti. Tai taip mes galime įsikelti ją į virtualią mokymosi aplinką, tarkim Moodle nuorodą ir turėti. Nuoroda yra labai gerai, jeigu, tarkime, aš ką nors pakeiščiau, tarkime, atkreipkite dėmesį, aš pirmajame puslapyje noriu vietoj to katinuko įdėti šitą merginą, tarkime, tai aš įdedu tą merginą čia, niekur saugoti nereikia, aš sugrįžtu atgal į savo tą viešą nuorodą ir aš tiesiog atnaujinu ją, paspaudžiu dar sykelį įkrovimą iš naujo ir žiūrėkite, jau ta mergina yra pas mane toje viešoje nuorodoje. Tai dėl to yra ta gerai nuoroda, kad jeigu pamatėme kažką, tai jeigu norime pakeisti, pamatėme kažką netinkamo parengtoje skaidrėje, kai jau ji yra viešumoje, mes galime pakeisti atsidarę Canva ir tokiu būdu tie pakeitimai bus matomi ir kitur. Tai yra labai patogu ir labai greita. Na ir dar vienas labai galbūt neblogas dalykas, tai mes galime pristatyti ir įrašyti. Tai va čia būtų, sakykime, rodomas skaidrės atskiros jūsų ir jeigu norite su kameryte, galite naudoti kamerą ir su savo atvaizdu ir tokiu būdu perėjus į įrašų studiją pasiūlytų nusistatyti kamerą, pasiūlytų nusistatyti mikrofoną ir pradėtumėt savo pristatymą panaudojant šią pateikti. Kalbėtumėte, plačiau aišku kalbame, kada pateikti naudojame ir tokiu būdu mes pristatę tą savo pateikti, įrašę tą savo pateikti, jau galėtume ją turėti kaip vaizdo įrašą ir tada tokį vaizdo įrašą, tarkime, galime įkelti YouTube kanalą, o YouTube kanalo nuorodą to vaizdo įrašo įkelti ten, kur norim ir tada jau bus ta pateiktis ne tik tai matoma, bet bus ir jūsų įgarsinta su visais komentarais, paaiškinimais ir taip toliau. Tai galime tokią pasiruošti, tokias pateiktis ir turėti jau jas pateikti vėlgi ar tai mokiniams, ar kolegoms, ar dar ką nors. Tai tiek pagrindiniai yra pateikties įrašymo būdai ir aš manau, kad jeigu norėsite, tai jų išsiaiškinsite daugiau, nes čia tikrai yra daug įvairių dalykų, ką jūs galite padaryti. Tai ir į Google diską įrašyti galite, ir OneDrive galite, ir atsisiųsti, ir Dropboxą. Čia tikrai yra daug įvairių pasirinkimų. Tai tiek trumpai apie pateikties dalinimąsi su kitais žmonėmis.